Labas visiems, čia Elena ir Saulius iš Power Hit Radio ir sveikiname su jumis šį šeštadienį iš karščiausios vietos Palangoje. Ir ta prasme, karščiausia yra vos netiesioginė to žodžio prasme, nes... Karšta, žiauriai. Nes lietaus, kurį čia žadėjo, sinoptikai visiškai neįlašo, karšta. Ir čia karšta ir trasoje jau irgi prasidėjo kaitinimas. Jo, pagaliau išvažiavo visi lenktynininkai, prasidėjo 1006 km lenktynės ir labai fainai. Šias lenktynės pradėjo lėktuvėlis, kuris ir davė lenktynėms starto. Tai įspūdinga buvo, ir įdomu yra irgi tai, kad mūsų pačius adrenalinas buvo užplūdęs, kaip visas tas startas atrodė, jaudinamas ir patys už tos lenktynininkus. Tai norintys patirti tą jaudulį, būtinai atvažiuokit dar į tą Palangą, šį savaitgalį ir viską pamatykit. Ir vakar, kai kalbinome lenktynininkus, tai atrodo, kad jie kur kas labiau jaudinosi kalbėdami mums į kamerą ir į mikrofonus, negu šiandien turbūt už vairo atsisėdė, nes nu, jiems dabar prasidėjo tikrai pilna darbo diena, 8 valandos. Taip, netgi taip. Daugiau, na, per 8 valandas turbūt 30 greičiausiai yra pavykę suvažiuoti visus kilometrus. Žiūrėsim, kaip oras leis, nes debesukų šiaip yra įvairių ir gali būti, kad šiek tiek dušo vairuotojai šiandien sulauks. Jo, ir žmonių tikrai daugėja aplink, tai keliausim dabar kaip tik ir pasikalbėti su jais, kaip jie jaučiasi, vėlgi dėl tos avionės, kurią komandą palaiko, ar pirmas kartas, ar ne pirmas kartas, tai jeigu ne šį kartą, kitą kartą būtinai atvažiuokite iš tas lenktynės. Mes norim labai trumpą paklausti, kurią komandą palaikai. Tie bankrutuojančia. Demyslių, tiesi, šviesi. Nu, tai nebankrutuos. Ai, okei. Dabar pagavo. Tu jau ketvirtadienio, man atrodo, čia atvykęs ar nesi? Nežinau, gal anksčiau net. Okei. Ar lauki pats kaip žiūrovas lietaus, ar geriau be lietaus būtų lenktynė šiemet? Geras labai klausimas, nežinau, nu, gal kažkiek gerai paįdomintų lietutis, ne, biški taip. Nu, žiūrėk, kiek dramos reikia. Dramos gal įneštų biški lietutis, bet svarbu, kad be traumų. Okei, čia sportininko požiūris į sportą. Kokios lenktynės be Monikos Šalčiūtės ir jos žaviųjų kolegių? Labas, panas! Labas. Bet panas labai agresyviai nusiteikusios pas Moniką įrankis. Konkurencija. Mes jo matėm konkurenčių. Ta prasme, jūs irgi lenktynėse kažkokiose dalyvaujat su tom kitom panom? Ne, aš jau papaštau nedalyvauju, mes puošim renginį. Okay. Mes palaikimo komandą. O kurią komandą palaiko trasoj? Mes geriausią komandą, 7 komandą palaikom. Džiokia komandą. Mes motos komandą. Okay. Kaip sekasi, matėt? Puikiai kol kas važiuoja. Važiuoja kol kas, labai džiaugiamės. Panos kaip žiūrovės lenktynių, šiaip norėtumėt, kad palytų ir būtų dramos daugiau trasų, ar geriau? Ne, plaukams būtų negerai. Plaukams būtų šakės. Bet jau tavo balsą aš girdžiu yra šakės. Aš sirgu ir prieš renginį susirgau. Koks planas apskritai visos šitos dienos, ką jūs šiandien darot? Bendrausim su visais, kaip su jumis, kalbinsim. Auklėsit. Auklėsim, prižiūrėsim. Patit agresyviau nusiteikusiu jau ar ne dar? Panu? Tai visas, tai stebi viena kita, aš nesuprantu, kodėl merginas kažkaip tokias, nu nežinau, iššaudo žvirtis viena į kitą, nu labai piktai nusiteikti. Labai konkuruot nori, ne? Taip, mes visi nieko nekonkuruom ir nu kažkaip nežinau, kodėl visi taip, ir vienas į kitą, taip tai žiūri. Visos labai gražios merginas, iš tikrųjų, reikėtų mažiau konkurencijos ir daugiau draugiškumo. Taip. O kaip vyrukai susirinkę lenktynės komplimentų, pažarsto ar nelabai? Oi, žarsime, šitiek pridėms ir merginas yra, ir visi mums žarsto komplimentai.